Labas litras, rytas čia ankstyvas, o mes nemiegam ir važiuojam ir Balkę, vadinamąją žvejybą lietuviškai. Ar jis atrodo ne kaip žvejys važiuojantis į žvejybą, bet kaip darbininkas į laukus važiuojantis? O tokie žmonės jums priranka na ranko. Aš iš Lietuvos mokėjau, kad čia atvažiuočiau. Tinklas mexicanos trabajaros. Rytas šiandien nesumautas, galima žuvies pagauti. Duodam gaziūno, varam ieškot tunų 120 kg. Pastebėta kažkas tai, arba banginis, arba delfinas. Oi, banginis. Aš turiu ir kamerą, ir turiu ir GoPro, nežinau ką daryti. Ką tik šokinėjo kažkas mažas manta ray, o dabar mes matome kuprą kažkokio didelio vandens gyvūno. Šakės kaip gerai, va čia tai rytelis. Ir noriu, ar matos per GoPro. Atlėgė ką tik valtis su turbūt amerikiečiais ir kapitonas mūsų rodo, kad jie stotų, nes jie plaukia tiesiai į banginį, o jie tokie mojuoja mum. Uik, tu savai, kad... Juostelė sukasi banginį. Gerai kaip šaudo iš dangaus. Nu ką, po valandos plaukimo pasirodo, kad tikriausiai pasiekėm spotuką, visi žvejai čia sulėkė, tai vat vakar pasako, kad yra ieškoma vietų, kur būriuojasi paukščiai, kurie atvaro valgyti mažų žuvelių, kurias iš dugno į paviršių sukelia plėšę žuvis esančios kažkur tai giliau. Tai plaukiam ir tada žiūrim, kad visi būriuojasi čia, kur yra kažkokie tai ale pelikanai, dar kažkokie paukščiai yra, žodžiu, tai tikėtina, kad čia turėsim kažką žuvies. Deitas, dabar dėdė pradeda suprasti, žodžiu, kapitonai ėmė tinklus, metė į vandenį, tai turbūt gaudosi dabar mažą gyvą jauką, kuri kabinsim ant kabliuko ir tada žvejosim didelę žuvį. Štai kas vyksta, ne? Taip, tai mūsų kapitonas ruošia tinklą, tuoj mes, o kol jisai mes, tai mums atsiuntė mūsų draugų laivas pasižiūrėti, ant ko gaudysim. Metau pasiekė maištį, aš tave paleisiu dar. Viskas, varom namo, mes turim. Vakarienė sila. Išfrainsim viską aliejui. Ai, va. Gerai, dar vieną žuvį. Aš tai užsiemu, tipo, jie žvejybą užsiemu, aš tai gelbėjimu užsiemu žuvų. Vargšės. Papuolėt į girstu čia baseiną. Nu ką ir vėl, dirbam. Šakė bus smagu. Taip ir yra. Mums nereik žvejybos. Va čia tai geras žaisliukas, pravoga. Čia team buildingam gerai, kas nori gimtadienį švęs. Vietai pabėgimo kambario. Nu, bet žodžiu žipso, tai jisai čia paruošia konkrečiai, nežinau, kiek mes šią dienų gaudysim. Ta prasme, realiai Lietuvos standartais tai būtų atvažiavom dar tik tai į pardę dzikų pirkt, o pagaliu jau matėm mandarais banginį ir pelikanų koloniją. Ta prasme, tai išspardintas smegenis vieno. So much better. Jūs ten visi prie prienų prūdo, klausykit, čia tikrasis gyvenimas. Laivas sustojo ir panašu, kad žvejyba
tik prasideda dabar. Tad išsimkit savo kramtoškės, atsikimškit alaus, o mes pagausime jums didelę, didelę žuvį. Na kągi. Tu gal ir vestuvių vedėjas? Ne, aš vestuvių vedėjas. Jeigu jūs žuvis ir keliat vestuves, pakvieskit mane ir aš pravesiu jūsų žuvų vestuves. Labai labai toli, toje valtyje Alinai jau kimbo žuvis. Kai dirba mergaitė, pažiūrėk. Matos, kad lankius ne pirmą kartą. Ir nutrūko? Viskas, nebėra. Nu, nenoriu kelt pavydo scenų, bet mūsų kažkia nuskriaustųjų valtis čia aplinkui. Visi žvejoja, žuvis traukia didžiausias. O mums... Kas buvo? Žuvis? O mums kažkaip meškerių neduoda. Tai, sako, jūs tik pasižiūrėkit, bet nelieskit. Alina pagavo silkę. Turi? Ar turi? Kas vyksta? Nieko, paleido? Bet Andriuha, du iš dviejų tušti, žinok. Nežinau, duodam dar vieną šansą maksimum. Nu, draugoje, trečią šansą dirbė. Nu, komentaro neprašysiu, nes suprantu, kad rankų darbas prasidėjo. Ką turim, statymai. Barakuda. Barakuda, vrema, ištraukiu barakudą, tato būtelį mekskalio. Jeigu ištraukiu tuną, 500 eurų tau. Nieko negalba žmogus, akis susikoncentravę visiškai. O, very big. Ai, čia ne tavo žuvis. Koks pojūtis? Vas buvo skampas laikomas. Nu tai va, aš neišlaikau kitik. Tai dar papildomą pirštą pasilkė. Temk ją čia. Nu kas laimėsiu. Temk ją čia. Jau dabar nutrūktų, kaip šautų man tą blizgį į veikimą. Gerai, šaunuolės. Jau šilpa, taikas. Dirbi. Dirbi, biškių masažą, žinai. Nu jau tu 2 40 sekundžių kovoji. Stopabaisa. Čia galėtų būti mimsas, kai bandau parstemt mergą namo iš baro. Turim? It's beautiful, it's muy... Bueno. ¿Teíste? Número uno. ¿Número uno? Yeah. ¿Qué nombre es para ti? Cabrilla. Yeah. Grupo. Nu, draugo, iš toj pusė, čia kur saulė šviečia. Dirba, rasa. Oi, žiūrėk, saimė tokia. Jau ištraukiai. O, nice. Galite neįsipjautum. Kaip įspūdžiai? Nustraukiai per sekundę. Nu, patyru, žvėje. Nežinau, kam aš čia turiu rodyti? Ten, rodo į vieną valtį. Čia va, parodykit. Tai kaip jausmas buvo ištraukti žuvytę? Norim dar. Mes šaukiam norim dar. Ne, parodė, yra sukandžiota, jau matos prabraukta ir sako, tipo... Nebeimsios, tai naujai. Okei, žodžiu, baitas turi visą laiką, beitas turi būti... Freshas. YouTube'as tokius blokuoja vaizdus, ar ne? Nu, išvyst. Opa. Tavo šansas. Vėl nuėdė. Nu, viskas laukiam. Tai šiandieną kimba, kaip sakant, tikrai neblogai kitiem laivam. Mums šiek tiek dar pritrūko, bet galbūt mes laukiam to didžiosios žuvies.
Jo, tai girdėjom, kad ir sneperių buvo pagauta, ir silkių buvo pagauta. Kuo tai sneperis? Ir pats ką pagavo? Žuvį pagavo, drižuotą tokią. Aš rūžavą. Taškiukais. Jo, ai, žmona pagavo tokią moterišką rūžavą žuvelę, labai smagu. Kaifas. Šakės kaip gerai. Laukiam kibimo. Taip, tenka keis lokaciją, nes prastai kimba, pavadinkim. Taip, kapitonas pasuko laivą kažkur gal į kitą spotą. Pažiūrėsim, gal ten pasieks geriau, nes kol kas mes su Mykolu dar vakarienės neturim. Keičiam planą. Deda biškį rimtesnę žuvelę. Ir dabar eisim ant big fisho. Niekam neįdomios tos mažos žuvelės, kas jūs nirte pagavot. Kaip sakant, dabar šie ginklai sudoros tikrą monstrą. Good luck. Opa. Davai, važiuos. Opa, davai, sako. Gelai, jau. Šiaip tai nėra, kad labai, tipo, būtų didelis pasipriešinimas. Susisuk savo, kad neusikabintų. Kaip tas žuvis vis silpnėja? Tai taip, tu ją turi ištekint. Čia dabar kova, kas pirmas pasiduos. Varai. Tavo su dviem kamerom tikrai sunku filmuoti. Ateik pas tėtuką. Pradėjau nuo ramučių prūdo. Dabar čia baja gaudavau monstrus. Kairioji yra mano stiprioji ranka. O, matau. Jo. Matau. Liuk. Jeigu jisai nesako, tai čia nais žinok. O. Silkė. Silkė. Oi, kokio didelio. Senelizai. Kimas atsipirko. Greitai. Sašimi. Sašimi. Muy bien. Numero uno. Numero uno. Bet ir tau buvo numero uno. Numero dos, numero uno, si? Tai va, nedavė pasifotkint iš karto, kaip suprantu, nuleido kraują, kad būtų ko šviesesnė. Sakė, bus gerai sašimiui, tai yra tiesiog žalios šviesios žuvies papjaustyti gabalėliai su kažkais tai priedais. Tai, nu nežinau, tikiuosi, kad pavyks paragaut. Kie nombre? Bonita. Gražoliukė, žodžiu. Taip? Nes bonita yra kažkas kaip gražoliukė, gražuolė. Smagu buvo ištraukti, nebuvo super galinga. Norėtųsi kažko galbūt truputėlį rimtesnio, o dabar toliau sukam ratus, velkiaujam turbūt liaudiškai tariant ir tikimės, kad vėl pradės kip, nes kol kas iš vietiniai pasyviai. Ar šitas apsiniaukimas, debesuotumas lemia, ar ne, nežinau, bet žodžiu. Dar turim laiko šiandien ir gal pasikurs meškerytkočiai. Dar, mes šaukiam, norim dar traukti iki ryto. Turime eilinį kibimą mūsų valtyje. Panašu, kad vėl silkė ant kabliuko. Ir ką galim pasakyti daugiau nieko. Kapitonas happy. Ir Andrius, sakant, vėl pumpuoja rūmenį, vėl kačelina savo kairėje rankytę. Na, o kairiajame borte vis dar liudesys. Kaip per lengvai laukės. Nu, ką turim? Per lengvai, kad kaip laukės čia man. Matau. Trimėlė. Trimėlė. Koks nusivylimas. Nesubėg. Iškiu nusimetam greitį. Dešiniajame borte ir vėl audra. Mykolas kovoja su nežinomu monstru. Panašu, kad tai gali būti didžiausia šios dienos žuvis. Jeigu nutrūksi, turėsi laužyt meškerę per keliuką. Gerai, dirbė. Man atrodo, čia nėra namus. Nu, bet turi. Nesuvyniojam.
kas čia tokia? Bonita čia. Bonita? Čia tokia kaip to, nepagavai. Aha, valgysim sašimi šiandien, draugas. Duok žaibą. Nice. O, tokia. Wow. Dabar sufotkintų žodėgos pajungtų ją. O aplinkui šokinėja ir Manta reis mažas tokia. O, matėsi. Geras. Oh my god, matosi? Ne. Ta pusė. Oga, bliuot. Šita, bien? Mučia? Čia pradžiai buvo jau stipresnis pojūtis, bet dabar nebesipriešina šiaip. Nėra jaustusi, kad ten makaluotusi. Atrodo, kad tiek traukė žiauriai sunku, didelį daiktą, delkį per vandenį. Bet vis tiek spėjimas dienos žuvis bus... Ne, nemanau, kad dienos žuvis. Tikiuosi tik, kad bus didesnė. Gal panašu į tą patį, kaip aš taip pagavau, bonitą. Ja. Tipo pradžiai smūgis. Braižas tas pats. Kokia 20 sekundžių atrodo, kad wow. Tai iki patraukimai ir viskas. Dabar tik atrodo, kad negyva kažkokia lenta traukia. Ar dar neatsibodo, mėly žiūrovai? Kaip su laiku mums sekasi, ką rodo taimeris? 2 minutės 30 traukimas vyksta. Pavyks per 4:20 ištraukti. Tiesos akimirką artėjom. Artėjom. Mažu mažiausiai yra paspaudę like mygtuką, galimai ir pasubscribinę, bei pahitinę varpelį. O aš jiems ištraukiau šią žuvelę. Oi gerai. Ugh, sako. Mūn neandertiolas mėgsta čikieną. O, paskutiniai pasipardymai, sakyčiau. Pasibiškia šį vieną pusę. Peligroso? Muy agresivo, ha? Peligroso is dangerous. Jo, sako, labai pavojinga žuvytė. Matomai gali grįpšti. Bet spigliukai dar... Ceviche? Oi, ceviche. Nu, užsifilmuojam. Sunkia? Gai, diduma. Nu, metra. Metra yra. Turime, nu paleidžiam. Bonita. Tikrai nesusuk pilnai. Big bonita. Didelė gražuolė. Viena gražuolė pagau. Opa! Gerulė tokia. Užmatėm banginį su kapitonu, lekiam pažiūrėt aršiau, jeigu nepasislėps. Ką tas banginis čia daro? Jis tiesiog voliojasi vandenyje. Čilina. O, įkvėpia. Įkvėpia ir tepa mėlę. Pagavom, kiek pagavom? 7.
Tai bus tikrai sati vakarienė. Paragausim, paskanausim, padarysim review. Ką čia turim? Kas šiandien meniu? Turim bonitą. Turim sierą. Muy peligroso. Ir turim šitą. Cabrilla. Fargo. Fargo? Or Fargo? Fargo. Snapper. Tai va, tai parputėm žvejybos, visgi bandėm dar užmest, nebekibo, bet gal ir gerai, žuvies turim pakankamai, bus skanių patiekaliukų, ir jau įdienojo, tai visai gerai jau buvo grįžti, visai ant vandens buvimas išvargina. Dabar kapitonas pasiūlė supjaustyti mums filė, galandą peilį, tai pasižiūrėsim, kaip čia reikia daryti. Oi, nu bonitas iš karto. Vienas išilginis, du išilginiai, trys išilginiai, keturi išilginiai, penki, šeši. Daug žinai pressure, kapitonai, kameras, televizijon tik tai moja. Graži mesytė, ką žinau. Faina. Va, mano laimikė. Pjausta, pažiūrėjau, kiek gražuolė. Oi, kokia gražuolė. Bet nepamatys. Nepamatys. Nu, bet ilgis koks. Metro neturim. Ir iki realiai. Sveiki, draugai. Kaip žvejyba. Uoj, nu va, dar for the record. Kiek prismaugiam žuvelės. Šiaip visai svorio yra. Bijau sakyt, bijau ir pamest iš tikrųjų. Galėtų būt kokie, nu nežinau, 5 kilogramai? Gali būt 5 kilogramai? Negali būt 5 kilogramai? Pažiūrėk, čia gali būt 5 kilogramai? Ne, mažiau. Mažiau kiek? 2,5. Ne, nemažinkit taip. Nu žodžiu, tikrai kokie 5 kilogramai minimum bus. Labai sunki žuvis. Kautais galva pleišė po tos žvejybos. Bet einam sašimį ragauti. Vos net nekai. Renkasi čia. O kur šakutės tos? Ką čia dalina? Gurmanų pasaulyje kažkas ilta. Nerealiai? Nerealiai. Prašom. Bonita. Bonita. Nu, kaip jūsų ekipažas. Girdėjom, kad palaikymas tai tikrai buvo stipriausias jūsų valtyje. Taip, kadangi neturėjom nei vieno profesionalaus žvejo, tai mes labai kaip mėgėjai vienas kitą palaikėm ir pasiekėm gerų rezultatų. Mano pagauta žuvis ragauju. Šiaip tai gera. Nice, švelni. Geriau negu suši tas city. Suši ekspres. Ten ilgiau pastovėjus būna. Vietinį žvejo. Ir pasakys, kad bonitas sašimis yra geriausias, numeris vienas. Antroji vietoj eina tunas. Trečioji vietoj eina wahu. Nu, nem. Bus kanaus pienų kolatėj. Ją suviliojo žalės į senę. Va, kas būna, kai nerušiuoji. Tai čia ir žalėsių kažkokių salotų yra, ir kiaušinio luštų. Skaniai. Atrodo, tokia visai sveikai nuaugus.